Deseo que en la mente la victoria, 23 almas que luchan por un hueco en la historia. Taigi, jūs padedat studentams išvykti į užsienio šalis ir ten susipažinti su kultūra, padirbėti ir taip toliau. Papasakokit labiau apie jūsų įmonę, kaip viskas vyksta. Taip, mūsų organizacija yra pakankamai sena, jai šiuo metu yra 17 metų, tai mes tikrai esame nuodugniai išanalizavę, kas studentams tinka, kas patinka. Ir realiai mes, kaip ir daugumo studentų mano, kad tokios organizacijos kaip mūsų, jos dirba tik tai su Amerika, realiai mes dirbame su daugeliu Europos šalių. Praeitų metų hitas, kaip mes sakom, buvo Ispanijos stažuotės, ar ne, nes tai yra nuostabios vietas, Ibiza, Mallorca, Costa Brava, ar ne, kur studentai galėjo ir pasistažuotis ir papramogauti tuo pačiu. Que corre por nuestras venas con pasión y con coraje. Procentaliai JAV išvažiuoja apie 30% pas mus, nes mes neakcentuojam JAV kaip pagrindinės programos. Mes dirbame pagal visą kitom Europos šalių, tai visą kitą sudaro Europą. Ar ne? Ir aišku, labai, labai didelį procentą sudaro Graikija, Kipras, ar ne, nes visi įsivaizduoja savo, kad važiuos kaip į atostogas. Aišku, jie dirba stažuojasi 4-5 žvaigždučių viešbučiuose, bet poilsiu lieka ne tiek ir daug laiko, bet kas nori pailsėti, jie spėja. Kaip studentai turintys LSP pažymėjimą, kaip tas pažymėjimas įtakoja kainą? Tas pažymėjimas įtakoja kainą. Va, apie kainos įtaką gali pasižiūrėti ir prie mūsų akcijų, mūsų internetiniam puslapį, bet realiai nuolaidos yra nuo 3-10%. Ir pavyzdžiui, Work and Travel USA programą yra studentams važiuojantiems su savo darbeliu yra 3% nuolaida, tai sudaro apie 12 kažkur dolerių, ar ne. O į kitas programas apie 50 litų yra vidurkis nuolaida.